Man labiausiai džiugu yra dėl dviejų dalykų. Tai vienas dalykas, kad žaidėjai patys jie patikėjo, kad galima kovoti su tuo fiziškumu, kokį Žalgiris turi, ir kad galima laimėti. Nes mes laimėjom rungtynės, pataikydami 24% tritaškių ir 64% baudų. Tai nu, turim rezervo puolime, ta prasme, pelnyti ne 70 taškų, daugiau taškų. Bet labiausiai tai tas 68 skaičius čia. Čia yra tas, nu, tas dalykas, kuris, manau, yra pats svarbiausias su Žalgiriu, nes tai yra fiziškumas, kurį reikia atlaikyti, tai reikia tą kontakto lygį atlaikyti. Aišku, kartais reikia ir sėkmės, bet to nebus. Antras dalykas, labiausiai džiugu dėl salės. Tai, nu, ta atmosfera tokia tikrai tą ir duoda žaidėjams, ką aš ir minėjau prieš tai, kai kalbėjom irgi prieš pirmas rungtynės, kad tai yra be galo svarbu žaidėjams jausti tą palaikymą sirgalių ir tai duoda tas toksai legalus dopingas, tai yra. Tai tą salį mums šiandien davė ir aš dar kartą pakartoju, kaip tai yra svarbu ir džiaugiuosi labai, kad šita pergalė dar davė šansą vienų rungtynių namuose. Galimybę. Ir labai norėtųsi pamatyti pilną salę. Kad tą užkurti tą tokią atmosferą, kokią aš labai gerai pamenu Klaipėdai, kokią būdavo. Kai guldavo čia daug įvairių komandų. Tai tikrai mums reikia sirgalių pagalbos. Patikėkit, žaidėjai tikrai maksimaliai viską daro, atsiduoda. Tai labai labai prašau, kad užpildyti tas vietas, kad būtų sekančiose rungtynėse namuose būtų pilna arena. Turbūt tas pliusas jūsų komandos, kad nėra to psichologinio spaudimo. Vis tiek Žalgiris čempionai, iš jų yra tikimasi pergalių, Neptūnas kaip ir šiaip yra rašytas. Tai faktas, aš kaip kalbėjau, Žalgiris yra favoritas laimėti LKL ir tai nėra taip, kad nu, favoritas, kuris šį sezoną gerai žaidžia. Tai yra favoritas, nes jie tokie yra geriausia komanda, didžiausias biudžetas ir taip toliau. Vėl tai yra nu, komanda, kuri jie privalo laimėti LKL, net nekalba apie šitą seriją. Aišku, jiems tas psichologinis tiek žaidėjam, tiek treneriam, tai yra spaudimas. Taip, kad kitos rungtynės irgi jos bus nu, be galo svarbios. Kai buvo svarbios ir pirmos, dabar paklaustumėt manęs, ko man labiausiai gaila. Man labiausiai gaila, kad serija yra ne 2-0 mūsų naudai. Nes tai vienas sprendimas galėjo, tai, kuris buvo neteisingas, pasirodo. Ką mes ir apeliavom rungtynių metu, kad reikia atkreipdėmėsi į tai, tai gaila dėl to, bet vėl. Niekas nesikeičia čia, ne čia. Džiaugiamės tikrai labai. Įveikia Žalgirį, namuose, prie savo sirgalių, bet serija yra vienas. Ne čia laimėta serija, ne niekas. Yra kitos rungtynės ten. Ten bus Žalgirio reakcija. Reikia mum patiem būti tam pasiruošus. Rezultatas buvo lygus, Gailius 3 baudos metimai, pirmi 2 netikslus, širdis greičiau drebėjo. Ne. Nu, čia klausykit, aš imu visas rungtynės absoliučiai. Su Žalgiriu, kad mes paskutinę minutę sprendžiam baudos metimais savo likimą turėdami. Ar mes prametam baudą, ar įmetam, kaip norim vėl. Aš imu visas rungtynės. Ir mes negalim matyti tik tai to paskutinių tų. Taip, mes turėjom irgi problemų su Luku vienu momentu, nes Lukas tikrai labai draskė gerai tą gynybą mum ir tikrai mum atrodo, tai pradeda trūkti jeigu jau. Taip, ir tą rezervą tą surado tikrai žaidėjai ir čia šaunuoliai, nu, kad sumetėje ir tikrai sudėtingų metimų reikia atiduoti. Ir to Lukošiūno pačio, tas metimas, kiekvienas treneris imtų tokį metimą, man atrodo. Kaip treneriai buvot patenkintas galbūt komandos žaidimu per savo stiprybės ir važovų silpnybės, kadangi atrodė, kad labai eina naudotis šito dalyku? Taip, buvo labai gerai išskyrus trečio kėlinio pradžia, kada padarėm 2 klaidas. Man berods 2, ar gal netgi, nu, trečias buvo ten sprendimas ir nelabai geras, ką žaisti. Tai buvo taip, nu, tikrai žaidėjai, jie yra geri vyrai, smart bičai, žiauriai, viskas tvarkoj. Jie įsiklauso į tą, ką norim, nu, ir jie tikrai, nu, tuos sprendimus stengiasi priminėti gerus. Ir, nu, buvo kartais tikrai žaidim, kartais tai neveikė. Kai kurie nu, nebuvo, nesibaigdavo taškais, bet pasprendimas buvo teisingas paprasčiausiai. Tai dėl to, tai vėl, nu, mes irgi tiek gynyboje, tiek puolime mes skaičiuojam tuos skaičius, tuos procentus ir žiūrim, kas veikia, ką daugiau žaist, ką iš šiukšlių kibirą išmest tom rungtynėm.
Apie Žygimantą Janavičių, tas geriausia turbūt atkarpa nuo Vilniaus ryto prasidėjo, jau tada buvo 20 taškų pirmosios rungtynėse serijose, dvigubas dublis, šiandien vėl 21.6 perdami, kaip jo sportinė forma, kaip jis vadovavo komandai. Aš manau, kad Žygis žaidžia, man esant Neptūnė, jisai žaidžia geriausią atkarpą tikrai. Ir labai džiaugiuosi dėl jo, bet čia, manau, irgi psichologija yra didelė. Nu, jis laukia pagausėjimo šeimoje, kuris turi įvykti ant dienų, šiandien rytoj, tai jam irgi tas emociškai, manau, jisai yra labai nu, tokiam geram pakilime. Tai yra, vis tiek, krepšinis tai yra emocijų žaidimas. Tu turi žaisti su emocija, tu turi rodyti tą emociją ir gali turi matyti emociją. Niekas nenori matyti tų tokių be emocijų vienodų veidų, niekam neįdomu, kad emocijos būtų. Pas mus šiandien buvo tikrai labai gera emocija. Čia nebuvo, nu, kaip laimėsi, pralaimėsi, kai laimi, iš vis fantastika yra prieš tokią komandą, prieš Eurolygos komandą. O kai pralaimėtum, būtų labai gaila, aišku. Bet reikia emocijų. Šiandien buvo ta emocija labai gera. Buvo smagu būti. Nežinau, ar Nojus Mineikis žaidžia geriausią savo atkarpą, kaip minėjot apie Janavičių, bet jūsų pasitikėjimo tikrai paskutiniu metu daug sulaukia. Šiandien tie trys taškai, bet labai svarbus tritaškis ir šiaip daug minučių, kaip jaunam žaidėjui, ko gero, ypač turint omeny, kad pergalė buvo pasiekta. Vėlgi apie jo žaidimą, kaip patobulėjo galbūt nuo tada, kai jūs atėjote ir tapote vyriausiųjų trenerių. Manau, jauniem žaidėjom taip tas geras žodis pasitikėjimas yra labai svarbus. Aišku, mes turim daug tų jaunų žaidėjų ir kai kuriais momentais vienam duodam to pasitikėjimo, po to kitam turėjom įvairių ten priežasčių ir ligų ir visko, kad nu, truputį pasikeistai, bet Nojus buvo tas, kuris buvo stabilus. Ir jisai tą pasitikėjimą pateisina ir jisai savo amžiui, jisai žaidžia labai solidžiai. Jisai, kaip sakau, nužaidžia be klaidų, tų tokių psichologinių klaidų. Jisai gali padaryti klaidą, kuri yra susijusi, tarkim, su jo atletiškumu ar su jo greičiu, bet nėra klaidos, kurios yra susijusios taktikoje. Vėl jisai gali nusileisti, tarkim, kažkur tai vienas prieš vieną, kažką tai ten. Bet nu, jisai yra ten, kur turi būti. Kaip sakau, tai yra toksai žaidėjas treneriui. Kur treneris norėsi labai prisikabinti, tai nelabai rasi prie ko prisikabinti ten, nu, nes jisai stovi ten, kur reikia, daro tą, ką reikia, neforsuoja ir taip toliau. Tai manau, jaunam žaidėjui tai yra labai svarbu turėti tokį gerą tą IQ, tai jisai Nojus yra ir manau, labai norėtųsi, kad Nojus jisai būtų tas ateities Neptūno žaidėjas, kuris nu, iš Neptūno eis aukštai tik tai. O čia jisai, kad dar labiau atsiskleistų ir jis turi potencialą, bet čia priklausys nuo jo darbo įdėto vasarą. Tobulėjimas čia yra. Sezono metu yra labai daug rungtynių, tų treniruočių, tokių, kurios susijusios su komanda. Taip, stengiamės individualiai irgi daug skirti dėmesio žaidėjom, bet vis tiek vasara darbas individualus, jam bus labai nutobulėjimas svarbus, manau. Šeštadienį trečios rungtynės laukia, minėjote apie dar turimus rezervus. Kokie yra tie didžiausi turimi rezervai Neptūno dar? Nu, jeigu kažkaip labai sakau, tos dvi skirtingos rungtynės, jeigu mes po pirmų rungtynių kalbėjom apie dalykus, kuriuos mes galime atimti po pirmų rungtynių, tai čia pagrindė, nu, tai ieškojo, yra dalykų, kuriuos mes galim pristabdyti, mes visko nesustabdysim. Tai mes kalbėjom apie gynybą prieš metikus, kad negalim mes turėti Lukošiūnas, kad turi savo karjeros rungtynės, negali, kad jų metikai sumeta berods 14-9 tritaškius. Mes negalim to turėti. Čia mūsų rezervas, kur mes galim nuimti. Ir antras rezervas buvo baudos prieš bonus situacijas, kurie sumetė 14 taškų, ir po bonus situacijų, kurie sumetė 8 taškus. Tai sakėm, ką lengviausia nuimti, tai yra šitos dvi kategorijos, kurias mes galim lengviausiai. Turėdami gerą koncentraciją, gerą agresyvumą, išnaudodami protingai pražangas, galim nuimti. Tai manau, čia padarėm tokią pažangą, kur nuėmėm tų ir, nu, ir Žalgiris įmetė 68 taškus. Tai yra, nu, manau, fantastinis rezultatas. Na, sveikinu Neptūną su pergalė. Jie parodė didesnį kovą visų pirma. Man tai pasirodė. Kas liečia mūsų komandą, na, mes negalim laimėti rungtynės su pusantro žaidėjo, su Luku ir dar ten. Dasidėjo kažkiek Karolis, kažkiek kiti. Turim žymiai didesnį indėlio iš išlikusių žaidėjo. Visų pirma, pradedant kovą, nes pralaimėjom. Buvom ir mažiau agresyvus, pralaimėjom kovą dėl atšokusių kamuolių,
nebėgom į greitą puolimą, šį kartą gana prastokai ir spaudėm kamuolį, taip kad visų pirma reikia atsinešti kovą, tada rungtynių plano išpildymą, na, jeigu Želionis tris kartus veržiasi į dešinę pusę ir tris kartus praeina pirmoji rungtynių pusė, tai čia jau yra ne trenerio klaida, čia yra žaidėjo individuali klaida, taip kad pralaimėjom, padarysim išvadas, važiuojame į Kauną. Galbūt auklėtiniai kažkaip nuvertina tą Klaipėdos Neptūną, nors ir tos pirmosios rungtynės, jų ketvirtas kėlinys kaip ir parodė, kad na, su Neptūnu reikės kautis. Na, aš tada aš jums užduosiu klausimą. Kelintą kartą šį sezoną jau kažką nuvertina. Na. Pasigėdau didesnės motivacijos, didesnės kovos, o nuvertinimo tai visų pirma reikia iš savęs išspausti maksimumą, tada žiūrėti į varžovą. Mūsų komanda šiandien buvo, atrodė prastai. Ulanovas antrajame kelinėje susižeidė, kas jam nutiko? Na, kažkokį kojos traumą, lyg tai blauzdos, nežinau, bet kažkas gali būti rimtesnio. Negaliu atsakyti. Trenerė, ketvirtam kelinėje galima sakyti, Lukas Lekavičius nuolatos turėjo tą kamlių, taškai nuolatos buvo, ar čia buvo jūsų galbūt planas eiti per jį, ar čia improvizacija labiau? Aš iškau žaidėjų, kurie gali žaisti šiandien, kurie daro mažiausiai klaidų, kurie yra labiausiai agresyvus polime. Na, Lukas buvo pirmas pagal tai. Tai žinot, tai kai esi treneris, ieškai ginklų, su kuriais gali varžovus įveikti, ieškai, kurie tą dieną geriau žaidžia, tai nieko kito neliko. Abejas rungtynės tokios sudėtingos, prieš tai paskutiniam sekundėm, dabar pralaimėjimas. Galbūt apibendrinant tas dvies rungtynės, kas sunkiausia yra žaidžiant su Neptūnu? Na, man atrodo, kad vyksta labiau kovoja kartais ne su Neptūnu, aišku, Neptūnas šaunuoliai kaunasi iki galo, ypatingai pirmosi rungtynėse, bet ten tris kėlinius tiesiog turėjom, kontroliavom eigą ir galėjom užbaigti ramiai. Na, manau, kad iš mūsų pusės reikia šiek tiek labiau pridėti. Žygimantas Janavičius, matosi, kad taikote riziką ar ne, bet ir prieš tai labai gerai sužadė, dabar vėl 21 taškas, kodėl jo nepavyksta sustabdyti? Na, geroje formoje kažkiek su juo rizikavom. Kaip matėm, įmetė tos savo tritaškius, bet čia yra, jau kaip sakant, taktikos dalis, bet daug kitų dalykų padarė, kur mes nenorėjom padaryti. Taip kad, kaip sakant, planas gal ir keisis, nes dabar rezultatas vienas reikės peržiūrėti. Ir kaip sakėte, pusantro žaidėjo, tai vienas žaidėjas iškrito Lanovas, kiek galbūt keitėsi situacija be jo antroje pusėje? Na, kažkiek reikėjo prisitaikyti. Kaip matėm, Nilsą Gifą įtraukėme į rotaciją ir kiti žaidėjai daugiau gavo, na, Ulanovas pas mus labiau toks ir pradedant gynybą, ir Paulime turi patirties, taip kad kažkiek netekom kelių opcijų, bet sekant šitos rungtynėse buvo gana sunku persirantuoti, kitose būsim pasiruošę.